Treneriai po pirmosios pergalės Obradovičius minėjo, kad kitose rungtynėse laukia Žalgirio reakcijos ir Žalgiris bus kitoks. O kokios Fenerio reakcijos jūs laukiate po pirmojo jų pralaimėjimo ir ko gali jie būti kitokie? Irgi laukiam pačio geriausio Fenerio. Nu, nemanau, kad jie, sakysim, tikrai nesuprato, kad mes galim žaisti geriau. Jie tikrai suprato, manau, kad tikrai stengiasi, nu, bet sakau, yra kaip yra. Tai kad ir mes turim būti pasiruošę labai agresyvaus Fenerio, labai susikaupusio ir galbūt su kažkokiom tai naujom detalėm. Nemanau, kad abi komandos keis kažkokius tai pagrindinius dalykus, bet savo kažkokie tai galbūt maži pakitimai bus. Vis dėlto buvo 3-4 dienos pasižiūrėti, apsispręsti ir reikės reaguoti, bet šiaip niekas nepasikeičia, vis tiek mūsų įsivedimas, mūsų fiziškumas. Vėlgi sakau, mes kažkiek tai nusileidom pirmose rungtynėse, antrose mes davėm atsaką ir vaizdas buvo kitoks, taip kad čia ir yra tie akcentai kovoti, nu, kova turi būti tokia, kokia dar nebuvo niekada. Antrose rungtynėse Žalgiris buvo, na, arti tobulumo daugelį momentų, o kur dar gali būti Žalgirio rezervai žiūrint į priekį? Nežinau, vis tiek buvo klaidų, vis tiek dar mes tikrai, vėlgi sakau, mes suprantam, kaip jie mūsų atakuos, jie supranta, kaip mes juos atakuosim, vis tiek dar padarėm klaidų, dar vėl buvo nepadarytų baudų, vėlgi sugrįžtam prie to pačio, kad idealiai nieko nebus, sakysim, tikrai aukšto lygio varžovas, bet kai kurias detalės aš tikiuosi, kad mes dar galim pridėti, nes jeigu vyksta serija, tu, jeigu nori praeiti į priekį, tu turi gerinti žaidimą. To pačio lygio neužtenka, nes vis tiek varžovas prisitaiko, varžovas supranta daug ką, varžovas daugiau patyręs negu mes. Kaip galima mažinti Žalgirį tą klaidų skaičių ir galbūt iš kur atsiranda iš Fenerio agresyvios kažkokios gynybos, taip, iš dvigubinimo? Taip, aš galvoju, kad tikrai jie irgi supranta, jie yra puikiai treniruojami, labai agresyvus, kai kuriuose pozicijose tikrai labai ilgos rankos ir nėra lengva prieš juos žaisti. Ir manau, kad kažkiek bus, bet sakau, reikia labai daug reaguoti į pataisas, į to, kad aš vieną klaidą padariau, tai nu, vis tiek žmogiška kažkur negali padaryti 2-3 iš eilės. Lyginant su viso sezono vidurkiai, Stambulė pirmiausiai nukrito ženkliai centrų naudingumo balai ir taip pat Artūro Milaknio. Ar tai yra priimtini nuostoliai, su kuriais galima gyventi, ar reikėtų taisyti? Vėlgi žaidžia dvi komandos, tikrai komanda nekvaila. Jie irgi supranta, kad daugumoje situacijų mes ieškom Artūro, jie to neleidžia, sakysim. Žino, kad mūsų rezultatyviausias žaidėjas yra Brandonas, jie neleis Brandonui dominuoti serijos. Taip, turi būti visi pasitempę, turim kažkokių tai naujų būdų vėlgi surasti, kaip juos išnaudoti ir tikiuosi, kad tą padarysim. Ta paties lygio vidurkiai irgi mažesnė, ar ne, negu įprasta. Ar tai kažkiek kelia nerimą, ar tai vėlgi? Nelabai, nes ypač antrose rungtynėse išsimetė laisvų metimų, irgi dar, sakysim, tikrai buvo keli pramesti tritaškiai ir šiaip, ir antroji pusėje. Vis dėlto mes pirmoji pusėje tikrai nuostabiai pataikėm, antroji pusėje jau mažiau pataikėm, buvo tų laisvų metimų, bet sakau, išliko tas agresyvumas, išliko fiziškumas ir nu, reikia taip ir toliau vaiti. Paulius Jankūnas fiziškai pasiruošė žaisti, ar dar ne? Nu, jis treniruojasi dabar, bet irgi čia yra klausimas, ar dabar reikalinga keisti rotaciją, kuri yra nusistovėjusi per 2-3 mėnesius ir ar sakysim tą. Tai, taip, jisai su kiekviena treniruotė, man atrodo, gerint žaidimą, jam tikrai nėra fizinių problemų, ta prasme, kad nėra, kad dieną treniruojasi, paskui dvi, ne, kai būdavo anksčiau jis procese, bet, sakau, nežinau, reikia galbūt eiti su panašiom idėjom. Apie Dioną Tomsoną, kiek jis svarbus šitoje serijoje ir iš viso paskutinį mėnesį, kiek jis svarbus? Jis svarbus labai, kadangi žmogus yra per dvi pozicijas, tikrai su juo galima žaisti kelias gynybos sistemas, spėja tikrai jo tas rankų ilgis ir vis tiek veikia varžovus. Nu, ir visgi jisai supranta sistemą mūsų kiekvieną ir tikrai jisai irgi buvo vienas iš tų, kurio reakcija buvo nuostabi nuo pirmų rungtynių iki antrų. Ar tas paskutinis kelinys Stambulė kažkiek kelia nerimo, ar tai vėlgi pataisomi dalykai? Vėlgi buvo labai daug dalykų, kurių mes negalim kontroliuoti ir sakysim, ir tikrai iš kitos pusės tas fiziškumas buvo jų tiesiog įspūdingas ir reikia suprasti, kad dabar vėlgi iš jų bus reakcija, taip kad turim būtent laukti tos reakcijos kaip iš ketvirto kėlinio.
Bet turim suprasti, kad buvo pramesti keli laisvi tritaškiai, pramestos baudos buvo ir jeigu mes skaičiuojam, aišku, dar tą, kur mes norėjom, tai man atrodo, ar net 5 baudos prametėm, kelis laisvus tritaškius. Jeigu, žinote, nu, man svarbiausia, ar mes susikūrėm, jeigu nesusikūrėm, kaip mes įsprendžiam paskutinės 6-7 sekundės. Ir tas nebuvo blogai, bet nu, visko nepataikysi ir vis dėlto žaidim prieš 15 tūkstančių labai įstringų fanų, irgi žmogiška yra. Tuk, tuk. Kas ten? Sibetel test.